Čia bus pateikta fonograma, įrašo, padaryto Kauno Skraidūnų klube 1979 metais lapkričio 23 dieną. Girdėsime Lietuvos sklandytojų pažybą aviakonstruktorių Bronių Oškinį. Įrašas saugomas Skraidyklių sporto federacijos, tuomet Lietuvos skraidyklių sporto komiteto archyve. Čia yra labai aktualus noras, gyvas noras skraidyti. Skraidimas susideda, noriu pabrėžti, iš dviejų elementų. Būtinų ir neatskiriamų. Būtent iš skraidimo pačio ir kūrimo pačių skraidimo aparatų skraidimo priemonių. Vienas be kito neišeina, gaunasi kažkokį tai sintetiką. Jeigu reikia skraidimo gatavai pagamintais aparatais iš kartais fabrikiniais, gaunasi ne tas, kas reikia. Ir be kūrybinės, reikia be technikos ir be technikinės kūrybos, šitas reikalas yra ne tik nuobodus, bet visiškai toks neturintis pagrindo ir po savim fundamentu. Reikalinga dalyvaujant toks masinio sporto, masinio skraidimo srityje, kad tik reikia turėti šitas elementus abudu. Mes iš viso gyvenimo jau paskutiniai keli metai visi, nepaprastais metus, nepaprastą laiką, dėl to, kad esame visi gyvi liudininkai ir jaučiame, kaip sako, ant savo kailių, nepaprastus poslinkius ir pasikeitimus sportinės lengvosios aviacijos srityje. Dar prieš metus, net mažiau prieš metus, kaip žinote, skraidyklių sportas buvo, neturėjo savo teisių ir galima išreikšti, buvo tiesiog, pažodžiai sakant, pogrindinis beveik dalykas. Va. Ir nežiūrint to jisai vystėsi, dėl to, kad žmogus skristi, nori skristi, turi skristi, privalo skristi, nes žmogus neskraidantis, aš tai skaitau, tai nežmogus, nepilnas žmogus. Iš jau, koks jau gali būti žmogus neskraidantis. Ir man atrodo, kad aš pritariu tiems mokslininkams ir šiaip visokiems sociologams, kurie sako, dar gal nedrąsiai, kad žmogus yra kilęs ne iš beždžionės, o iš pterodaktilio. Mūsų protėviai skraidantieji buvo, ne beždžionės rupojančios po medžius. Vat šitą, aš siūlyčiau jausti savyje šitą savo tokią kilmę gražią, iš skraidančių sutvėrimo kilmę ir visokie rūpai savyje, jeigu jau jaučiate šitą įgimtą tokį potraukį, reikia jį visokie rūpai puoselėti, visokie rūpai ugdyti ir ryškinti, pasireiškti. Na taip tik tai galvoti, svajoti ir sapnuoti skridimą. Daugelis žmonių sapnuoja tik tai, sapne skraido, mums reikia ne sapne, o čia tikrovėje skraidyti. Ir vat svarbiausia yra, kad reiškia gyvenimas vystosi, viskas kažkaip tobulėja, viskas ateina į savo vietas, ir vat galų gale, ir skraidyklių sportas, skraidyklių reikalas atėjo į savo vietą. Įgyjo pilnas pilietinės teisės, ir šitas teisės reikia mums pilnai ir pilnatinai išnaudoti. Čia pasiekimas ir rezultatai priklausys nuo mūsų. Nelaukti kokios tai ypatingų, sakant, beriamų gėrybų iš viršaus, laukti, kol bus nustatytos labai ten geros, labai tobulos organizacinės kokios tai priemonės sąlygos, o kas gali žinot, gal jos net ir netobulos bus. Reiškia, reikia organizuotis ir tas gyventi šią dieną ir žiūrint į rydieną. Iš to, kas reiškia, pirmas dalykas, labai gerai, kad esame jau legalizuoti. Dabar toliau kas išeina. Žinoma, šiaip ar taip legalizavimas dvi pusės turi. Iš vienos pusės tai yra skatinimo ir tobulinimo ir plėtimo kryptimi. Iš kitos pusės trupučiuką su tam tikru sūriai prisimenam, kad tai reiškia tvarka. Kartais reiškia, turbūt ne visai teisingai, bet vis dėlto mes vaizduojamės ir tam tikrų trukdymų, reiškia, sakome, jeigu taisyklė, tai reiškia, ją reikia pildyti, o ta taisyklė galbūt ne visai pagal nuotaiką, atrodo negera, netinkama, netobula, o čia vis tiek reikia ją pildyti, tai čia per daug galbūt į tą kryptimį nereikia
išsikalbėčiau, daugiau išsikalbėjimo dalykas. Vat kad taisyklė išleido, kad atsirado inspektorius, kad atsirado instruktorius kažkoks, ir jau čia dabar blogai, jau čia niekas pirmin kelių nėra. Šitaip vis dėlto nereikia galvoti. Reikia skaityti, jeigu atsirado įvesti, yra jau inspektoriai, instruktoriai, tai jie ne tam vis dėlto, kad trukdyt. Tai labai primityvų būtų kalbėti ir galvoti, kad trukdymą, jokių būdų. Reiškia, netrukdyti, bet tam tikra prasme ir ne tik prasme, tam tikrų, reiškia, pagal savo kanalą, pagal savo vietą, jie yra skatintojai visų reikalų. Na ir dabar dar kas, reiškia, pas faktas, kad mūsų skraidiklis vardas įteisintas vienas dalykas. Dabar antras dalykas dar pabrėžtas, kai tik jums daugiau linkusiems pribūti konstruktorišką reikalą, kad techniškoji pusė skraidiklis, skraidinti aparatai dar tik tai vystosi. Ir labai dar pradžia. Ir o tas yra tiesiog nepaprastos galimybės aktyviai dalyvaujančių tame reikale, na, yra nepaprastai geros galimybės. Nu, ne taip pamėgint, bet ugdyti savyje konstruktorišką tokią gyslelę, kaip žmogaus konstruktorius. Ir nes tas naudinga bus ne tik tai pačių tiesioginiai, pačių aparatų skraidinti trukdymą, bet jeigu žmogus išslavinęs turi tokią konstruktorišką požiūrį į visus reikalus, reiškia, bus konstruktorius žmogus visi kasdienį gyvenimą, ir tarnyboje, ir darbe, visur konstruktoriškai, o konstruktorius reiškia realiai sprendžiantis tokius materialinius, technikinius reikalus. Ir čia tam reikalinga yra ugdyti, dėl to, kad nereikia galvoti, kad konstruktoriškas reikalas ir dažnai taip galvoja, kad yra matematinis, koks tai matematinių sprendimų reikalas. Reiškia, nereiškia, kad turi kokią tais kalkuliatorių, ar ten didesnė mašina, ar labai didelė skaičiavimo mašina, tik tai spaudi knopkes, laukia atsakymų ir tau viską duoda. Nieko panašaus, taip nebuvo ir nėra, ir turbūt, kad nebus. Ir nebus, reiškia, labai kaip galvojama. Ir nėra reikalų, gal įsivaizduokit, jeigu ir atsirastų jau tai fantastiškai man kurianti mašina, tai kam tada žmogus reikalingas? Su kuriančios mašinos atsiradimu, sakant, žmogus turės nueiti nuo pjedestalo, neras pagrindų gyventi. Reiškia, reikalinga kūrybinė mintį, kūrybinis polikis ieškoti savyje, o ne kokio tai matematiko, kokio tai skaičiavime. Aš esu šalininkas, ne tik šalininkas, bet galų galia ir išaugęs į konstruktorius, vat, ne matematikos keliu, ne skaičiavimų keliu. Nors paprastai rašytojai, jeigu skaitome kokius straipsnius, ar tai kokius romanus, ko gero, tai paprastai visada konstruktorius visur iš jų vaizduoja, vat, sako, skaičiavo, dar kartą skaičiavo, vat taip labai tiesiog mėgstamas toks įsireiškimas. Tai yra neteisingai, man atrodo, kad bent aš savo kalėtį tai galiu prisipažinti, kad aš niekad nei vienos konstrukcijos nesuskaičiavęs. Tiesiog skaičiavau, kada pirmą, 31 metais skaičiau, tai dar nesveimiausi skaičiavimų, ten tų antrą, tiesa, pirmą konstrukciją buvo daugiau irgi tokia, ne visiškai dar savystovi, buvo modifikacija esamos konstrukcijos, nu daugiausia tai prakaitavau, galima sakyti, jeigu taip išreiks antrąją konstrukciją, atėjo antru. Vadinasi, nu ką, dar patyrimų nėra, kažkaip tai nedrasu, nu tai ką, davai, skaičiuosiu algoritminę liniuotę, skaičiuot, paskui, pastačiau tą antrą konstrukciją, nagi, reiškia, nekrinta, skrenda ir neblogai skrenda, ties vieną kartą nukritau trupučiuką iš 5 metrų aukščio, tai visas skritimas, bet dandai tai skrenda, skrido. A, jau trečia konstrukcija, jau aš gudresnis buvau, visi skaičiavimai tilpo, o tai į šitokį puslapį. Va. Būtent skaičiavimas buvo vienintelis pasiskaičiavimas lenkimo, kritiško lenkimo momento toje vietoje, kur spyris jungiasi su lonžeronu, tai yra lonžeronas su spyriu, šitas pagrindinį pjūvį. Paskaičiavau, dar vien kažką trupučiuką, dėl to, kad aš pajutau, kažką tai pajutau, neįsikinu, bet pradėjau jausti, kad ta matematika, sėdėjimas, nieko gero neduoda, jį tik taip pagelbinė priemonė.